Su Vaidu Čeponiu komentuojame šiandien šias rungtynes ir antrajame kėlinyje. Mindaugas Sušinskas drebino krepšį įspūdingų dėjimų. Neįtikėtina, kokia sprogstamoji jėga. Prieš Kalaitzakį į priešingą pusę nei Griciūno užtvarą. Išsaugojo kamuolį Gailius, surando Jogėlą. Čia galingas dėjimas iš viršaus, smaginasi Matas Jogėlą ir toliau didina tą emocijų kiekį. Ir Brantas Profordas prispaustas, perima kamuolį Priniškiai, Sušinskas. Kas ten, Jarubauskas ar Jogminas? Jogminas krauna kamuolį viršaus ir... Lumpa. O, Laurynas Balkūnas iš viršaus. Va tokia jėga turi kojose Laurynas Balkūnas. Savo rankose turi Panevėžio Lietkabelis. Margiris Normantas prieš Martyną Mažeiką. Gailius muša kamuolį. Kalaitzakis suspėja atlikti metimą. Pataiko į Panajotis Kalaitzakis. 94-93. Pergalingas šūvis čia susirena. Vedantis Lietkabelį į pergalę, Panajotis Kalaitzakis.